kaip manai, susitvarkiai su jauduliu ir kaip tau sekėsi? Jaudulio nebuvo, viskas tvarkoja. Nu, ne pirmas varžybas ledo ritulio, tai nežinau, išėjau, sužaidžiau ir viskas. O pradžioje prasileidote du įvarčius, tačiau vėliau, atrodo, tas chaosas baigėsi ir išlygintų rezultatą ir vienas iš tų išlyginamųjų įvarčių buvo tavo. Kaip jautėsi pirmą kartą įmušęs? Nu, gerai, aišku, įmušt. Du metus nežaidžiau ledo ritulio, tai labai, labai didelis toks azartas atsirado. Tai labai, labai geras emocijas užpildė. O ir pirmam kelinį, ir antram pačioj pradžioje prasileido įvarčius. Kaip manot, ar tai kažkoks užmigimas pradžioj, ar labai to nesureikšmina? Ne, tai sureikšminam, aišku, tai vyručiai nežaidė, tas karantinas gal pakišo koją truputėlį ir nu, ta pertrauka be varžybų daug ką padaro. Taip pat, aišku, komanda gera buvo, jaunimas bėgantis, tai gal truputį su jaudulinė susitvarkė. O paskui antras, trečias kelnys, aš manau, viskas pasikeitė. Iš jokio tokia nežinomybė yra ruošiantis, ar bus kitos varžybos, ar ne, ar tai iš tikrųjų trikdo, ar ne? Nu, tai trikdo, bet mes 100% ruošiamės ir laukiam kitų varžybų ir tikrai nesiruošiam sustoti.